tai visų pirma, jūsų komentaras, kas konkrečiai nutiko antroje mačo dalyje? Iš tikro, sakau, patogiai pasijutom. Liktai kontroliuojam, liktai čia vedam, komanda nebuvo blogai paruošti namų darbai, manau, kad buvo geras atsinešimas, pradžia buvo gera, vidurys buvo geras ir išėjom liktai patogiai plius 6 taškai. Bet, nu, neužtenka to, davai. Maždaug, buvo atiduota, antroje pusėje mes padarėm 16 berods klaidų. Mes tiesiog atidavėm jiem į rankas. Nebuvo ten kažkokios superinės situacijos ar kitokios kažkokios. Tiesiog elementariose situacijose mes klydom ten, greito bėga, Saša nepagauna kamulio, kaip pavyzdys, arba ten Čepukaitis gauna, turi užsibaigti iš pokrepšio, kažkur pasuoja, sugalvoja, tu tokių net pažinau savo komandos antroji pusė. Tarsi ten, nu, išėjom, kaip sako, koncentracija išėjo iš galvos. O jie pataikė tikrai, nu, reikia pripažinti, gerai. Mes atidavėm tos kamulius, o jie pataikė puikiai, 55% tritaškių iš 22-12, tai čia yra, nu, čia trenerių svajonė, jeigu taip realiai, toks pataikymas. Jie tikrai puikiai tą padarė, jie ir pirmoji pusėje, mes liktai žiūrėjom, keitėmėms, akcentavom, bet, na ir taip įvyko, kelis kamulius atidavėm, jie pataikė tokius tritaškius ir sudėtingesnius ir kitokius ir jie pajuto ritmą, kaip sako, pajuto kraujo kvapą, kad gali žaisti. O mes atvirkščiai, mes toliau kažkokie nervingi pradėjom žiūrėti vienas kitą, tos minutės irgi matau, kad komanda tokia, nu, kaip ant adatų, neteisingai nusiteikus. Tai va truputį gaila šitokio momento, kad mes atidavėm tiesiog taip, nu, sakykim taip, psichologiniu būdu. Ne tai, kad kažkokia tai strategija, keitėm taktiką, ten bandėm grįžti į rungtynės ir paspaudimą ir visa kita, bet jau tiesiog truputėlį buvo ir žaidėjų keitimai kažkaip tai nepadėjo, nepagavom to ritmo atgal. Bet patys atidavėm, patys tą visą ritmą atidavėm, kaip sakau, su savo visiškai kvailom klaidom ir sprendimus. Labai gaila tokių rungtynių. Kad iki galo nekovojom ir sakykim, taip, tai Pasvalys, mes šiandien esam kažko tai galvoje aukštesni, ar dar kažko, jeigu tai bendraja prasme, kad čia mes privalom laimėti, ar čia, taip, jie namuose žaidžia, jie daugiau šansų turi, bet, nu, mes tikėjomėms viduje, kad mes duosim kovą ir bandysime kažkaip kabintis į pergalę gale. Nepavyko šiandien. Neutralizavot Omo pirmoje mačo dalyje, o nustebino tas perimetro žaidėjų pasirodymas? Super sužaidė, tai kaip sakom, užsirovė mano Watso atsisveikinimo rungtynių, kuris gyvenime taip, nu, taip, sakykim, neturėjo tokių rungtynių. Ir Džeterio atsisveikinimo, aišku, pirmąjį išvyks ir Džeterio. Nu, tai dar ir Džeterio, tai jie visiškai atsipalaidavę, buvo be jokio spaudimo, jie ten tos tritaškus sumetė, pasavosi, jie nepersistengė, kaip sakant, kažkur tai ten lipti į medį kvailai, jie metė tritaškų arba jie išmėtė kamulius, ko anksčiau to nedarydavo. Tikrai mes šitoje vietoje irgi užsirovėm ant to laisvo jų, tokio, gavosi komandinis žaidimas, 25 asistai, kada jie duodavo 12 mažiau asistų. Tai mes tą akcentavom, pagalbas įvairias, bet gavosi, kad jie tikrai mus išdraskė neblogai, šitie du žaidėjai. Tai, nu, yra kaip yra. Tai yra tik vienas prarastas taškas, vidurys karštas Lietuvos krepšinio lygoj ir aišku, labiausiai erzina, kad mes tarsi kokia tai namų komanda dabar, klausimas buvo, iš čia tik namuose gali laimėti, nu ne. Kažkaip pirmos rungtynės išvykoje taip truputėlį pagriuvom į galą, bet nurodo, kad galim žaisti lygiai taip pat, nu, du keliniai buvo geri, sakykim, ten nepuikus, bet geri keliniai, darbiniai, kontroliavom situacijas, bet tiesiog, nu, pametėm ritmą, nu taip, ir man reikia trenerių čia tokių minčių, užduočių irgi gavau gerų tokių, niekad neturėjau tokio variantų iš savo komandos. Ir paprastai apie generalo atmintis įdėlės lygdavo iš pakrepšio, iš krašto, jokios pagalbos nebūdavo, čia. Tiesiog buvo bendras ten, kur du kartus Petrukonis dėjo iš viršaus klausimas. Tai tiesiog buvo lengvas pasimetimas. Tas žmogus jau turėjo eit, bet buvo gavęs prieš tai tritaškį, tai tada išsigando eit, nes buvo gavęs tritaškį. Tai vat ir atsidarė tada visos, ta Pandoros skrinė atsidarė antroji pusė. Ir tada gavom visur ir tritaškius, ir iš pokrepšio, ir toks visiškai negrįžimas į ritmą. Tai va, bet, sakau, treneriui man tokių atsakymų, tokių pirmą kartą, nes visos kitos rungtynės buvo taip tokios kontroliuojamos, taškas į tašką, ar tu pralaimi gale, ar ten laimi, tai, o šitas mes, nu, paleidom. Dėl to erzinu. Tai
Treneriai Hamiltonas žaidė pastarųjų keletą gerų rungtynių, šiandien rodo kartais perlaikydavo kamuolį. Taip, yra medžiaga, taip. Labai teisingas pastebėjimas, jis perlaikydavo ir jis bandė nuspręsti vienas. Čia irgi mūsų problema, lygiai taip pat. Kai blogai bandymas nuspręsti vieną, nu čia ne boksas, tu vienas nenuspręsi. Čia yra žmonės irgi ruošiasi pasvaly, žino tą Hamiltoną, neleido mestų tritaškių, ten praėjimus jo dvigubindavo irgi, nu tai reikia reaguoti į tą situaciją. Vėlgi jam irgi atsakymas, kaip sakant, sėdėsim, žiūrėsim, aiškinsim ir aiškinsim, kad yra ir tokios situacijos, reikia ir jas išspręsti. Laukia sunki savaitė, Karalius Mindaugo taurė, tada šeštadienį vėl rungtynės, kokios mintys prieš tą trijų rungtynių maratoną su šiandien skaitant. Nu, aš viliuosi, kad dviejų negali būti tokių, sakykim, rungtynių prastesnių, be abejo, tai bus iš dviejų rungtynių su Kėdainiais dabar rungtynės, tai yra žaidėjų, mes turim žaidėjų, rotacijai, nu, Kenny Gainsas turi jau grįžti, pagaliau jau liktai žais čia mum antranį, tai yra trečiadienį, tai vėlgi tas, vėlgi reikia ir to žmogaus kažkokio indėlio, reikia žiūrėti, kas tą dieną gali, kas negali, nu, šiandien sunkiau sekėsi mūsų ir gynėjom ir nu, buvo lengvas bendras. Taip pat žmogaus kiekvieno reikia. Visada norisi maksimaliai visus išbandyti ir pažiūrėti, kas tą dieną verta žaisti. Tai šiandien truputėlį truko indėlio kai kurių žmonių, bet nu, kaip sakau, dabar čia ieškot, dabar kalt prie kryžiaus, nes nori nei vieno žaidėjo po tokių, nu, sakyčiau, gal pirmų tokių rungtynių, kur paleidom antroji pusė. Tai tiesiog spręsim viduje šito savo rūpešius, nes nu, yra ką spręsti, atsakymai atėjo. Treneris sveikimo jūsų pergalę, dvi skirtingos rungtynių pusės. Kas lėmė tą fantastišką žaidimą antrojoje? Na, manau, vien tą skaičius, kad 9 taškus paleidom trečiam kelinį, sustabdėm jų greitas atakas ir viską pradėjom nuo gynybos trečiam kelinį ir šiandien turbūt pirmas toks kelinys šiam sezone, kai mačiau, kad žaidėjai labai mėgojasi darbų gynybą. Tai iš tikrųjų iš to labai lengva yra pereiti greitą polimą, kas yra mūsų vadinamas arkliukas. Tai iš tikrųjų šiandien tikrai trečias kelinys gynybos pastangos, mes šiek tiek pirmoj pusėj buvom apstumdyti, ta prasme, kad mes nusileidom kovingumu, gal tokiu naglumu šiek tiek, kad Juventuso žaidėjai tiesiog, kur buvo 50-50 kamuolys, jų kamuolys, lengvai leidom priimti ant to vadinamo low posto, nuselio ir taip toliau. Tai trečiam kelinį jau, manau, kad davėm tą atsaką ir atsakėm į tą fiziškumu ir tiesiog tai leido susikurti lengvas progas, o kai pagavom žaidimą, šiandien fantastiškai kamuoliu dalinomis, radom visai ką laisvą žmogų, daug laisvų metimų, labai jautėsi laisvumas antroji pusėje, kai treneriui ne tiek ir tada reikia daug su galva kokius derinius žais, kai tu atbėgi iš tos geros emocijos, atbėgi iš gero greičio, po geros gynybos ir tau lengvai Galeckas ar Lensas įlindęs į vidurį ant to ankstyvo pick and roll'o išmėto kamuolius ir tik reikia žaidėjom pataikyti, plus aišku šiandien pataikymas. Tai mūsų geriausios rungtynės metant tritaškius, ko mums stikdavo iki šių rungtynių. Tai jūs patį džiugina tą situaciją, kad be didesnė rezultatyviausio lygo žaidėjo mobo indėlio, jūsų komanda inicijavo spurtą ir galų galėjo iškovo pergalį. Tai žino, tai čia visada treneriui svarbu, kad kaip yra turbūt posakis toksai, kad tu esi ant tiek geras, kiek geras tavo silpniausias žaidėjas. Tai labai svarbu, kad mūsų suolas, nesvarbu, kaip sakau, kas ir nesvarbu, ar tai taškais, ar tai gynyba, davė tą impulsą ir tada tikrai ir Emanuelis tos kamuolius susirinko, taip jam polime buvo sunkiau, dideli vyrai, tiek Čepukaitis, tiek Martinas Geben, tiek tai krūva ten ta po krepšių yra, bet jisai šiandien kas gerai, kad jisai skyrus gal vieną metimą, jis neforsavo, nes iki to rungtynėse, jeigu jam neina taškai, šiek tiek norėdavo jau ant savęs, tu nori tų taškų, kas yra, nuvadinkim, ir normalu iš dalies, taip žaidėjas nori, mes daug taškų. Šį kartą jisai tikrai išlaukė tų momentų metę tada, kada turėjomės. Tokia kurioziška situacija, su komandu atsisveikina Justinas Vosas ir vos nesurinka trigubo dublio. Ar negaila dabar, kad ir galėjo, kalbėjau su direktoriumi Arūnu, jau sako, gal ir galėjom nepaleidę. Matot, naujieną tokia ne tik, kad Justinas, bet ir Lensas palieka komandą. Taip. Tai mes, žinot, jeigu žaidėjai būtų nuo sezono pradžios taip žaidė, niekas čia nebūtų galvojo apie keitimus. Jeigu kalbant apie Justiną ir Lensą, aišku, abiem padėkojom nuo viso klubo vardu ir nuo trenerių štabų už tą pasirodymą, nes jie šitą jau žinojo, kad jie to išvažiuoja, yra jau biletai ir
Ir tiesiog jie galėjo šiandien atbūt aikštelį. Atbūt, ta prasme, kaip sakau, atėjau, atidirbau, atstovėjau, nieks nieko negalės pasakyti, bet jie parodė savo žmogiškasias vertybės, kas yra labai svarbu, ne tik kaip krepšininkai, bet jie tikrai, jiem nusiemė šiandien įtampą, matėsi, jie žaidė, jie žino, nu, sužaisiu blogai, sužaisiu, nieks jau nieko nebepasakys, o jie tiesiog ant tos geros emocijos, to vadinamo laisvumo, jie žaidė ir gerai žaidė. Tai jeigu taip šiek tiek sukonkretinant Justino situaciją, tai jau mes po praeitų rungtynių žinojom, kad tai bus. Ir jisai gerai sužaidė Prienuose, bet tiesiog buvo ta situacija, kad mes pakankamai ilgai laukėm, jam nesisekė žaist, nes būdavo Žvigursas ir yra konkurencija, negauni tiek laisvės, negauni tiek minučių. Tai kadangi sužinojom, kad yra jam pasiūlymas iš Čempionų lygos komandos Šveicarijoje, tai tiek mes pasišnekėję su juo, mes sakė, mes tau negalim trukdyti, tai yra vėlgi Čempionų lyga ir taip toliau, bet sakau, ta žaidėjas labai, labai turi teigiamą dalyką, kad jisai nesvarbu jam kaip sekėsi ar nesisekė, ar jisai jau žinojo, kad išvažiuoja, jis dirbo taip pat gerai. Tai labai džiaugiuosi dėl jo, Lenco situacija šiek tiek kitokia, Lenco išvykimą jau žinojom prieš 3-4 dienas, bet vėlgi, aš sakau, tai įtakojo daugiau eilę rungtynių, norimas jų žaidimas ir forma. Dabar gailėtis kažko tai mes negalim, aš tik sakau, aš labiau išvelgiu pozityvą negu negatyvą į tai, kad man tenka kaip treneriu dirbti su tokiais žmonėm, kurie nesvarbu kokia situacija, nesvarbu, kad išsiskiria, kad ir taikiai abi pusės patenkinos, nes abu žaidėjai turi klubus, kur važiuoja, bet vėlgi jie atėjo, atidavė duoklę komandai, svarbiausia, tai yra žaidėjams, kurie pasilikt, kurie toliau sieks pergalių, tai dar kartą noriu padėkoti. Išvyksta Watsas, turite pakeitėlą Penyje. O bet Žetirio dabar smarkiai trūksta dar vieno tako organizacijos? Taip, taip turim kandidatą, tik tai mes dar gal, tai pasakysiu, parašų nesudėję, bet mes jau kandidatą nusižiūrėję. Jau kad išais kitą savaitę. Taip. Bet kokio kitokio stiliaus žaidėjas negu Žetiris, kuo jis skiriasi? Jisai bus, vadinkim taip, jisai bus labiau panašus į Tomą Galecką, jis mažiukas bus. Jeigu, vėlgi, aš kaip sakau, nenoriu užbėgti įvykiam už akių, kol nėra parašų, žinot, visko gali atsitikti paskutinto minutėm kažkokių nesutarimų dėl sąlygų. Bet jis jau, žinok, nutraukė ten kontraktą ir jau pasirinkė. Aš dar nežinau to, jeigu jūs žinot, kad jau nutraukė, dar šiandien ir ten nebuvo nutraukęs, bet sakau, aš nenorėčiau dabar, gal paskui, kai pasirašysim, tada galėsim plėstis apie tą, man dabar svarbiau ta komanda, kuri šiandien buvo, nes sakau, mūsų ta situacija tikrai visą savaitę nedėkinga, žinom, žaidėjai žino, jie du žino. Visi žinom, kaip ir negalim skelbti, nenorim skelbti, aišku, dėl Justino paskelbėm, dėl to, kad atsirado Penija, bet vėlgi sakau, supraskit, tai kai treneriui yra labai sunku, žaidėjai žino, kad išvažiuoja, tu turi atėjęs į treniruotę, galvoji, kaip bus, kaip su motivacija, kaip norės stengtis, bet kaip sakau, abu žaidėjai parodė, kad yra tikri profesionalai ir dėl to ateity metam bėgant, bet kada kažkuriam treneriui paskambinus, paklausti to vadinamo feedbacko atsakymo, tikrai atsiliepsiu apie to žmonės tik teigiamai kaip žmonės. Krepšinio žino, čia ir nuo trenerio daug kas priklauso, kokį tu žaidimą nori rodyti ir taip toliau, bet sakau, tas džiugina.